Ketvirtas skyrius. Automobilio prietaisai ir įranga. Visuose automobiliuose įrengti priekiniai ir galiniai žibintai. Jie reikalingi tam, kad jūs galėtumėte matyti nakties metu, bei tam, kad kiti eismo dalyviai matytų jūs tiek dieną, tiek naktį. Automobilis turi turėti gabaritinę šviesas, artimąsią šviesas, kurios šviečia 30 metrų atstumu, ir tolimąsias šviesas, kurios šviečia 100 metrų atstumu. Štai taip apšviečiamas kelias, kai jungtos artimosios šviesos. Palei važiuojamosios dalies kraštą apšviečiamas ruožas turi būti 30 metrų. Tolimosios šviesos turi apšviesti kelią 100 metrų atstumu. Artimosios šviesos neturi akinti. Ar jos neakina, galima patikrinti tokiu būdu. Atsistokite priešais vieną iš žibintų ir pirštais pažymėkite šviesos ribą. Paeikite 10 metrų į priekį. Šviesos riba turi būti mažiausiai 10 cm žemiau pirštų. Automobilio žibintai neturi akinti iš priekio atvažiuojančių vairuotojų. Įjungus žibintus, apšviečiamas ir prietaisų skydelis. Jei prietaisų skydelyje įsižiebė mėlyna lemputė, tai reiškia, kad įjungtos tolimosios šviesos. Žibintai įjungiami ir išjungiami paeiliui. Tolimosios šviesos, artimosios šviesos, gabaritinės šviesos. Žibintai privalo būti baltos spalvos ir atitikti kelių eismo taisyklių reikalavimus. Keičiant priekinių žibintų lemputę, ją reikia įtaisyti taip, kad artimosios šviesos neakintų. Tai galima patikrinti. Paimkite popieriaus lapą ir uždenkite žibintą. Čia matyti, kad lemputė yra įtaisyta neteisingai, nes žibintas akina. O čia gerai, nes stipriausia šviesa yra viršutinėje žibinto dalyje. Galiniai žibintai yra raudonos spalvos. Jie žymi automobilio šoninius gabaritus. Draudžiama toliau važiuoti, jei sugenda bent vienas iš jų. Dieną valstybinis automobilio numeris turi būti perskaitomas iš 40 metrų atstumo, o naktį apšvietus jį iš 20 metrų. Priekaboje taip pat yra būtini visi galinių šviesų žibintai, kurie specialia jungtimi sujungiami su automobilio elektros sistema. Posūkio signalų žibintai turi būti oranžinės spalvos ir įjungus mirksėti pastoviu intervalu. Avarinės signalizacijos įjungimo atveju mirksėti turi visi posūkių signalai. Tai privaloma sustojus tamsoje arba esant blogam matomumui. Vietose, kur sustoti draudžiama, įvykus avarijai ar sugedus automobiliui. Be šių šviesų taip pat galima įtaisyti papildomus žibintus, tačiau jų įtaisimas ir naudojimas reglamentuojamas taisyklėmis, kurių reikia laikytis. Deja, neįmanoma visiškai išvengti taršos, tačiau reikia taip sureguliuoti variklį, kad tarša būtų kuo mažesnė. Degimas variklyje turi būti sureguliuotas pagal gamintojo reikalavimus ir atitikti Lietuvoje galiojančias normas. Prieš važiuodamas motorinės transporto priemonės vairuotojas privalo patikrinti, ar transporto priemonė yra tvarkinga ir sukomplektuota, ir kelionės metu stebėti jos būklę. Važiuojant drėgnais keliais dažnai reikia valyti priekinį automobilio stiklą. Valytuvas turi gerai nuvalyti nuo stiklo riebalus ir kitokius nešvarumus. Tam naudojami specialūs stiklo plovikliai. Būtina papildyti valiklio atsargas, kad kelionėje jo nepritrūktume. Prieš pradėdami važiuoti, prisisegame saugos diržus, užvedame variklį, įsitikiname per galinio vaizdo veidrodžius, ar niekas nevažiuoja, kam galima būtų sukliudyti. Įjungiame posūkio signalą, atleidžiame stovėjimo stabdį ir pradedame važiuoti.
Vasarinių padangų protektoriaus gylis negali būti mažesnis kaip 1,6 mm, o žieminių 3 mm. Žieminė padanga gali būti su dygliais, jos protektorius minkštesnis ir su specialiu raštu bei įpjovomis, taip padidinamas padangų sukibimas su kelio danga. Esant gerai automobilio amortizacijai, ratai geriau sukimba su kelio danga. Tai leidžia sumažinti stabdymo kelio ilgį. Reikia žinoti pagrindines automobilio eksploatacinės medžiagas. Kad gerai veiktų akumuliatorius, stebėkite elektrolito plokštelių apsėmimo lygį, nes plokštelės turi būti apsemtos. Stabdžiai gerai veiks, jei stabdžių skysčio bake stabdžių skysčio lygis bus tarp minimalios ir maksimalios atžymos. Bako dangtelis turi ventilį, kuris įleidžia orą ir jutiklį, kuriam pradėjus veikti prietaisų skydelyje sumažėjus stabdžių skysčio lygiui, įsižieps indikatoriaus lemputė. Variklio alyvos lygį matuojame, kai variklis yra šaltas. Nuvalome matuoklį, įkišame atgal, o ištraukę sužinome tepalo lygį, kuris turi būti tarp minimalios ir maksimalios atžymos. Aušinimo skystis įpilamas į išsiplėtimo baką. Automobiliai sugedus būtina pastatyti avarinio sustojimo ženklą 25 m atstumu gyvenvietėje ir 50 m atstumu negyvenvietėje. Velkančiosios transporto priemonės vairuotojas atsako už tai, kad būtų laikomasi kelių eismo taisyklių. Lankščios vilkties ilgis 4-6 metrai, standžios iki 4 metrų. Vilkimo greitis lankščiaja vilktimi neturi viršyti 50 km per valandą, standžiaja 70. Tempiant lanksti vilktis turi būti įtempta, todėl velkamąją transporto priemonę reikia truputį stabdyti. Automobilio savininkas yra atsakingas, kad automobilio prietaisai ir įranga atitiktų reikalavimus. Vairuotojas taip pat yra atsakingas, kad automobilio valdymo įranga, tai yra vairavimo įranga, posūkių šviesos, stabdžiai ir signalas veiktų nepriekaištingai. Penktas skyrius.